Tiesos akibrokštai. Šiandien tada pakalbėkim keletą klausimų. Turiu ir gerų klausimų, todėl reikėtų juos mums išsiaiškinti. Let's answer some questions today. Dažnai gaunu klausimą apie 7 kūrimo dienas pradžios knygoje. I often receive a question about the 7 days of creation in the book of Genesis. Pirmam, antrame pradžios knygos skyriuje. In the first and second chapters of the book of Genesis. Nes daugelis fundamentalistų krikščionių, taip pat žydų ortodoksai, because most of the fundamentalist Christians and all the Jewish orthodoxy suvokia šituos tekstus tiesiogiai. Understand these texts literally. Aiškina pažodžiai. They explain them literally. Ir toks aiškinimas yra labai problematiškas. And such an explanation is very problematic. 100% jis kertasi su tuo, ką žmonija žino iš astronomijos, fizikos, istorijos, paleontologijos, archeologijos, biologijos ir kitų mokslų. And if these stories in the book of Genesis are interpreted literally, then these interpretations collide with what people know about astronomy, physics, archaeology, paleology, biology, and other sciences. Netitinka ne tik tai laikai, kuriuos istorija ir paleontologija pateikia. And not even when the times are right. The times, if you interpret the book literally, they contradict the knowledge, the understanding that history or archaeology provides. Ne tik, kad gyvūnų rūšių išsivystymas evoliucijos būdų, ant kurio biologija šiais laikais jau pilnai stovi. And not only the fact, a biological fact that animals evolve, bet elementarūs fizikos, astronomijos, geografijos pagrindai netgi pažeidžiami. And even the most elementary laws of physics are contradicted. Pilna tekstų, kuriais galime plokščią žemę grįsti. There are plenty of texts. If in this way you read the text, there are plenty of places you can talk about a flat earth. Bet to tas pažodinis aiškinimas pilnas neloginių dalykų, klaidų, sukelia prieštaravimus. And even that same literal explanation of the text is full of contradictions and illogical places. Augmenija atsiranda anksčiau negu atsiranda Saulė ir Mėnulis. And flora finds itself earlier than the sun. Kokią temperatūrą be Saulės turėtų būti Žemėje. And what kind of temperature should be present on Earth without a sun? Tai neįmanomas egzistavimas. And it would not be possible for any type of living environment to exist. Ir daugelis kitų absurdiškų dalykų. And a lot of other absurd things. Kaip suprast šitos tekstus, kaip mes suprantam? How to understand these texts? How do we understand these texts? Dabar pabandysiu trumpai paaiškinti, kaip mes aiškinam šitos tekstus. And I will try to briefly explain how we explain these texts. Neregimai aukštesnį pasaulį Biblija prašo mūsų regimo pasaulio kategorijomis, pavyzdžiais ir reiškiniais. The world that is unseen, the spiritual world, is written about in our language, in our way, in our categories, in our ways of perceiving things. Tora aprašo pirmame ir antrame pradžios knygos skyriuje. And the Torah in the first and second chapters of Genesis ne mūsų materialaus apčiuopiamo pasaulio atsiradimą ir vystymąsi. Talks about not the creation of our material world and its evolution. Tora aprašo aukštesniojo dvasinio pasaulio gimimą. Torah talks about the birth of the higher world. Aprašo aukštesnio pasaulio, ne mūsų pasaulio struktūrą. And talks about the structure of the higher world, not about the structure of our world. Ir Tora aprašo aukštesnio, ne mūsų dvasinio pasaulio vystymosi planą. And the Torah talks about the evolution of the higher world and its goals. Po to Tora aprašo žmogaus sukūrimą. And then Torah talks about the creation of a human.
Tačiau tas žmogus nėra mūsų pasaulio žmogus, mums įprasta prasme. But that human is not an ordinary human in our worldly sense. Čia kalbama apie bendrą universalę žmonijos sielą. In these texts it is talked about a common human soul. Ir ta žmogaus universali siela tai yra noras mėgautis. And that universal human soul is defined by the desire to fulfill various desires. Tai troškimas gauti, būti pripildytam. For example, the desire to receive, to gain. Tas noras ir vadinasi siela arba Adomas. And that wish is called a soul or Adam. Taigi čia yra kabalistai simboliai, ne mokslinis pasaulio aprašymas. And so these are Kabbalistic symbols, not a scientific description of our world. Sielos atsiradimo tikslas yra, kad Dievas ją pripildytų amžina ir absoliučia palaima. The purpose of a soul is to be filled by the soul's purpose is to live in happiness, and that happiness is received from God. Dabar dėmesio. Tas noras džiaugtis, mėgautis, būti pripildytam laimės. And that desire to receive something, to be happy, yra vienintelis kūrinys, kurį Dievas sukūrė. Daugiau nieko Dievas nekūrė, nekuria ir nekurs. Is the only one and only creation of God, and no other creation, and no other thing was created, and no other thing will be created by God. Dievas sukuria norus. God creates wishes and desires. Troškimo energija. An energy of desire. Tai yra siela, tai yra Adomas. And that is a soul, that is Adam. Daugiau nieko tikrovėje nėra, žinoma, išskyrus kūrėją. And no other thing is present in reality except for God and those desires. Egzistuoja tik dvi jėgos, kūrėjas ir kūrinys. And there exist two forces, the creator and the creation. Kūrėjas tai yra noras pripildyti, noras duoti. And the creator is the desire and will to give. Pavadinkim tai absoliutus altruizmas. We can call it the absolute altruism. Ir egzistuoja kūriniai, tai yra noras gauti, noras džiaugtis, noras mėgautis, noras priimti. And then the creation is a wish, a desire to receive, to get. Pavadinkim tai egoizmo jėga, energija. And we can call it egoism, the energy of egoism. Nieko daugiau tikrovėje nėra, tik šios dvi jėgos. And no other thing is present in reality, only these two forces. Tokia yra tikrovė. And such is reality. Visa mūsų pojūčiais patiriama tikrovė. And the whole reality that is experienced by our senses. Yra tik tos energijos, kurie noras mėgautis. Is only the appearance of that energy which wants to be fulfilled, which wishes the egoistic energy. Įvairios modifikacijos, dažniai ilgiai pavadinkime. And this whole sensible world is made of that egoistic desire and various wavelengths, we can call it the various wavelengths of that specific egoistic desire. Visa, kas egzistuoja mūsų pasaulyje, visi objektai, and all the things that exist in our world, all the objects, yra tik įvairūs noro mėgautis laipsniai. Are only different degrees of that desire to get, to receive. Kokio laipsnio turi jėga galę mėgautis kūrinys? And according to the degree
to which a person is capable of experiencing some kind of fulfilled desire or wish. Tokio laipsnio tas objektas savybės turės. The same degree will be the characteristics of that object or person. Noro mėgautis kiekis laipsnis nulemia kiekvieno objekto savybės. And the degree by which a higher or lower degree of that egoistic desire, egoistic energy defines the way that object is or exists. Taigi dabar kabalos kalboj keli sinonimai, reiškiantis tą patį. And now in the Kabbalistic language, there are a few symbols that mean approximately the same thing. Noras mėgautis. The wish to enjoy the enjoyment. Siela. Soul. Adomas. Adam. Indas. A bowl. Reiškia tą patį. A soul, a bowl means the same thing. Čia yra sinonimai. And these are the synonyms. Taigi tas noras mėgautis arba siela susideda iš 5 bendriausių lygmenų. And that wish to indulge, to enjoy is made out of 5 levels. Tie lygmenys vadinami sefirotais. And these levels, these 5 steps are called the sephirots. Yra 5 sefirotų lygmenys. There are 5 steps, 5 levels of sephirots. Keter. The first one, Keter. Chochma. Chochma. Bina. Bina. Tiferet. Tiferet. Malchut. Malchut. Tiferet susideda dar iš kelių savo ruoštų dalių. And Tiferet is made up of other several elements. Tai va. Kūrėjas savo kūrinį, norą džiaugtis, troškimus, nori išvystyti kitokio lygio, kad kūrinys imtų jausti amžinybę ir tobulumą. And the creator wants the creation, that desire to enjoy, to indulge, wants to evolve it so that that creation would experience the joy of eternity. Kūrėjas yra absoliutus altruizmas, kaip sakėm. And as we already mentioned, the creator is the absolute altruism. Gyvenantis absoliučioje palaimoje ir ramybėje. And that is living in absolute joy and peace. O absoliutus altruizmas jis trokšta tuo pasidalinti, perduoti kažkam kitam. And absolute altruism wants to share these feelings with other beings. Kad dar kažkas be jo turėtų tą absoliučią palaimą ir ramybę. In such a way that something other than himself could experience such a joy. Nieko daugiau neegzistuoja išskyrus kūrėją. And there exists no other thing except for God. Todėl jam reikia kūrinių, kad kažkam galėtų perduoti tą savo palaimą. And so because of that, there only exists a creator. It needs to be the case that a creation is present for altruism to function, to be in effect. Jis nori kažkam perduoti savo paties pojūčius, būseną taip, kaip jis jaučiasi. And absolute altruism wants to share those senses that experience joy with other things. O tai yra absoliuti palaima, absoliutus džiaugsmas. And that is, those senses consist of absolute joy, absolute peace. Absoliutus pasimėgavimas. Absolute indulgence. Absoliučiai patenkinami troškimai. Absolutely wishes that are fulfilled absolutely. Taigi, Kabala nagrinėja ne šitą pasaulį, bet aukštesnį pasaulį. And so Kabbalah is exploring the higher world, not this world. Ir Biblija aprašo ne šį pasaulį, bet aukštesnį pasaulį.
And so the Bible also talks about the higher world, not the lower world, our world. Šio pasaulio įvaizdžiais, pavyzdžiais ir terminais. And it talks about the higher world using images and images that are present here in this lower world. Kabala nagrinėja iš aukštesnio pasaulio einančias energijas, iš kurių susideda mūsų pasaulis. And Kabbalah explores the energies that come from the higher worlds that are the main elements of our world, the main things that our world is made of. Biblija taip pat aprašo ne šio materialaus pasaulio energijas. And the Bible also talks about energies that are not of this world. Bet iš aukštesnio pasaulio einančias energijas, iš kurių susideda mūsų pasaulis. But about the energies that are present in the higher world that make up our world. Ir tos aukštesnės energijos ateinančios iš aukštesnio pasaulio gimdo visus įvykius šitame mūsų lygmenyje. And those higher energies that come to our world bore various things in our world. Kabalistinis Biblijos supratimas reikalingas ne tam, kad mes žinotumėm informaciją apie tai. And the Kabbalistic understanding of the Bible is not only needed for us to understand this relationship. Kad egzistuoja aukštesnis pasaulis, koks tas aukštesnis pasaulis? That there exists a higher world, what kind of a higher world it is. Kabalistas sako, tai yra niekai žinoti. And the Kabbalist says, neduoda jokios naudos ir vertės tas žinojimas. But the Kabbalist says that it's no use knowing how the higher world is structured. It does not give any use from that. Kabalos tikslas ne kad žinotume, bet kad jaustume aukštesnį pasaulį. But the goal of Kabbalah is that we would not know the world, but we would experience and feel it in the higher world. Kad mumyse atsivertų aukštesni pojūčiai, kurie paprastai netverti miegą dar žmoguje. And the goal of Kabbalah is to open up senses that let us experience the higher world that are usually not developed in a person and cannot sense the higher world. Ir jausime aukštesnį pasaulį taip, kaip šitame pasaulyje kūnu mes jaučiam šaltį arba karštį. And to develop that sense of a higher world to such a level that could be comparable to the senses in this world. For example, when we experience cold or warmth, that this sense would be comparable to that sense that through which we could experience the higher world. Kad būtų absoliučiai realistiškas aukštesnio pasaulio suvokimas. So in such a way that experiencing through that sense of the higher world would be absolutely realistic. Ne teorinis. Not a theoretical experience of that world. Ką man duos, kad aš žinosiu, kas yra, kokia yra oro sudėtis, koks yra procentas deguonio, kaip veikia kvėpavimo sistema žmoguje. And what's the use if I would know what kind of atmosphere is present in that world, what kind of percentage of oxygen is in the air? Man svarbiausia pačiam kvėpuoti. It's important for me to breathe. Ką man duos, kai žinosiu, kad tas ar kitas maistas, kaip jis atrodo, iš ko susideda. And what is the use of the knowledge of how the food there looks and from what kind of structure it has? Jeigu aš jo nevalgysiu. If I will not eat it. Jeigu aš jo neragausiu. If I will not taste it. Aš paprasčiausiai be maisto ir be oro žūsiu. I would, and in any case, I would simply die without air or food. Todėl Kabala neužsiema teologija. And so Kabbalah does not concern itself with theology. Teoriniam žiniom apie Dievą ir aukštesnį pasaulį. With the theoretical knowledge about God and the higher world. Kabala užsiema psichologija ir psichoanalizė. Kabbalah concerns itself with psychology and psychoanalytics. Turiu omeny spiritualinę, dvasinę psichologiją ir psichoanalizę. And I mean the spiritual psychology and psychoanalytics. Tai yra išmokimu
jausti aukštesnį pasaulį, jo mėgautis, jo gyventi. And the learning of how to experience that higher world, how to get joy from that higher world. Ir kai mes pradedam jausti aukštesnį pasaulį, and when we start to feel that higher world, tuo mes geriau pažįstam kūrėją. The better we understand the Creator. Tuo geriau mes pažįstam ir būdą, kuriuo kūrėjas sukūrė aukštesnį pasaulį. And through that sense, we understand the way in which God created that higher world. Tai ir vadinama Kabaloj pirmąja kūrimo diena. And so in Kabbalah, that part is called the first day of creation. Vėlesnėse dienose kūrėjas kūrė valdančias jėgas aukštesnėme pasaulyje. And in the latter days, God creates the forces that rule that world. Paskutinis šeštasis kūrėjo veiksmas buvo Adomo sukūrimas. And the last sixth action of God was the creation of Adam. Tai reiškia, noras gauti, noras mėgautis pilnai atsiskyrė nuo kūrėjo, pilnai apsiformino. And so in this case it means that through that last action, that desire to get, desire to receive was became fully independent from God. Adomas arba noras kažką iš kūrėjo gauti ir yra viso kūrimo tikslas. And Adam, the whole creation is, its whole purpose is to receive, to get. Visa kita egzistuoja tik dėl jo. And everything other exists only for him. Dabar koks sielos arba Adomo tikslas? And now, what's the goal and the purpose of Adam and the soul? Čia labai svarbus klausimas. And this is a very important question. Kaip jau išsiaiškinom, nieko neegzistuoja išskyrus sielą arba norą gauti. And as we already said, there exists nothing except for that desire to get, to receive. Tai dabar klausimas, kodėl egzistuoja tas noras, ta siela. And now then the question is raised, why such a soul exists? Kodėl egzistuoja Adomas? Why does Adam exist? Jo tikslas tapti panašiu į kūrėją. And his goal is to become similar to God. Tapti panašiu į kūrėją. To become similar. Kas yra tas panašumas? And what is that similarity? Tai įsigyti galių. It is the process in which one obtains forces. Kad pats galėtum valdyti save. That you could, and those forces help you rule yourself. Kad pats galėtum valdyti savo likimą. And those forces let you rule your own fate. Ir kad pats galėtum valdyti savo aplinką. And those forces let you rule your own environment. Tai beje ir pirmojo iš 10 Dievo įsakymo prasmė. And it's, by the way, the sense of the first commandment. Taip pat antro Dievo įsakymo prasmė. And also the meaning of the second commandment. Žmonės taip primityviai suvokia šitos įsakymus. And people usually understand these commandments in a very primitive way. Kad Dievas yra karalius, už viską tobulesnis. That God is a king better than everything. Ir nepatinka, kai kažkam dar garbę suteikia kitam be jo. And then he gets mad when somebody else gets praise. Na taip, Dievui tokia tuštybė priskiria. And then God is given the characteristic of vanity. Suvokia kaip kažkokia artimų rytų valstybėlės diktatorių. And understand it as some kind of Middle East dictator. Kuris nepakenčia kitokios valdžios. Who does not is not patient against other rulers. Nori, kad tik tai jį vieną garbintų. Who wants that only he would be praised. Čia esmė yra ta, kad mes privalom prilygti kūrėjai.
But the meaning and the essence of that, of those commandments, is that we should become similar to the Creator. Tai yra įgauti panašumą į kūrėją. It means to gain a similarity to the Creator. Ir jeigu kas nors mūsų gyvenime, ar netikri dievai, ar kažkokie materialūs dalykai, And if anything in our life, some false gods or material things, prisirišimo prasme mums atstoja Dievą, in our sense of our relationship is those objects fulfill those objects, material objects, chain us to themselves. tai trukdo mums savo tikslą pasiekti, tapti panašiu kūrėją. Then this hinders our wish to become similar to the Creator. O ne kad Dievas kaip valdovas jausis kažkaip nuskriaustas, kad dar kažką mes garbinam be jo. And that's why when somebody praises a false god or material objects, God is not mad because he does not receive praises, but he is dissatisfied that we are getting chained to such vain things and not trying to fulfill ourselves and trying to be similar to God. Ezoterinis Biblijos mokslas sako, And the esoterical teaching of the Bible says kad sielos tikslas tapti panašiu į kūrėją. that the purpose of the soul is to become similar to the Creator. Nėra duotybė. It's not a given thing. Žmogus pats turi tai pasiekti, išsiugdyti, tobulėdamas. A person, the soul itself must try and pursue such a thing through one's own will. Per ilgą tobulėjimą žmogus pats turi savyje sukurti šitą būseną. And through a difficult process of advancement, a person they themselves finally achieve such characteristics, Vadinama panašumai kūrėją. which are called the similarities to the Creator. Va, kodėl pasakyta Biblijai, Adomas buvo sukurtas pagal Dievo paveikslą ir panašumą. And that is why it was said in the Bible that Adam was created by God in God's image and its similarity to him. Beje, ką reiškia žmogus turi pasiekti pats tą panašumą į Dievą? And what does it mean to say that a person or a human must themselves reach the similarity to the Creator? Biblinė kabala sako, And the biblical Kabbalah says kad tai reiškia, that it means kad žmogus turi kaip įmanoma toliau pasitraukti nuo kūrėjo. It means that a person must get farther, as far from God as possible. Tai reiškia, jeigu kūrėjas yra aukščiausia būsena, tai žmogus turi būti žemiausiai būsenai. And in this case, it means that if God is in the highest being, state of being, in the highest state, then a person must be in the lowest state. Ir tada jam atsiranda užduotis, kuri jį ištobulins. And then in this kind of a relationship, for the human being, there then is a task. Then in this kind of a relationship, a human being receives a task. Ir ta užduotis savo jėgomis kilti link Dievo. And that task is to, through one's own will, climb to God. Beje, ką reiškia atsitraukti nuo Dievo, priartėti, kilti prie Dievo. And by the way, what does it mean to get farther, to get closer to God? Materialiom savokom tai erdvė, kuo toliau nuvažiuoti, nutolti nuo objekto A prie objekto B. And in a material sense, getting closer or farther, this means just to the distance. This is a distance between material objects, and a material distance. Dvasiniam lygmenyje erdvė netokia.
But in the spiritual world, space is understood differently. Su traukiniu toli nuo Dievo nenuvažiuosi ir su lėktuvu artin jo nepriskrisi. You cannot get closer to God with a train or get farther from God with a plane. Ką reiškia Kabalui artėti prie Dievo? And what does it mean in Kabbalah to get closer to God? Įgyti tas pačias savybės. It means to get the same characteristics of God. Nebūtinai prie Dievo, prie bet kurio objekto. Jeigu mes jos savybės panašias įgaunam, mes dvasiškai prie to dalyko artėjam. And it must not necessarily be God. We can if we start in any way to take up the material characteristics of an object, we get closer to it spiritually. Pavyzdžiui, kongregacija, kahalas. For example, a congregation or a kahal. Jie egzistuoja tam, kad taptų didesniu indu ir galėtų priimti Dievo šviesą. Vienas atskiras žmogus negali Dievo šviesos savyje sutalpinti. And a congregation is formed to make up a bigger bowl that could fill a greater amount of God's light, amount greater than a community can construct a bowl that is a vessel or a vessel that could hold a greater amount of God's light than could an individual person. Dabar kaip gali žmonės skirtingo amžiaus, skirtingos lyties, skirtingos patirties gyvenimiško taip susijungti, kad tapti vienu indu? And how could then people form a community of different ages, of different genders, of different experiences and become one vessel, a bowl, one bowl? Sujungs dvasinių tikslų panašumas. And that community will be unified by the similarity of spiritual goals. Kuo labiau mes vienijamės turėdami tą patį dvasinį tikslą, tą pačią pasaulėžiūrą, tą pačią tobulėjimo metodiką. And the more similar is our goals, spiritual goals, our methods of moral advancement, then we get more unified. Tuo labiau mes tampam, kaip hebrajiškai sako, kelim. And we become kelim. Indų. A bowl. Jeigu koks nors vienas, pavyzdžiui, narys, sakykime, iš bendro konteksto, kažkaip pradės įsiskirti, kažkokius kitokius tikslus, vis kažkaip prie srovę pradės bendruomenį. And when in a community one person starts to go against the flow and starts to form their own stances, ideas that differ starkly, then the unification will get weaker. Tai primins tarsi trūkimą Indė, tarsi skylutė atsiradusi Indė. And this would mean a kind of fissure in a bowl. Negalės tas indas būti pripildytas šviesos. And that bowl will not be able to receive fully the light of God. Tai va. Kuo žmonių tikslai, interesai, dvasinė metodika skirtingesnė? And the more different are the spiritual goals, the methods of spirituality, tuo dvasiniam lygmenį laikoma, kad tas žmogus nuo to žmogus yra toliau. In the spiritual space, it means that these people, the more different they are in their spiritual goals, the greater the distance between them in the spiritual space. Taip pat ir su Dievu. The same cases with God. Mes sakėm, kad pirmiausia siela Adomas turėjo kaip galima toliau atsidurti nuo Dievo. And as we have already said, that first Adam had to go as far away as possible from God. Pagal tai, ką pasakėm, kaip Adomas gali atsidurti toliau nuo Dievo. And according to that, which we have just stated, how could Adam
get farther from God. Turėti visai kitus tikslus, interesus, nuomonę, pasaulėžiūrą negu Dievas. It's when Adam has different goals, different methods that differ from God. Kuo bus priešingesnis Dievui, tuo jis atsidurs toliau nuo Dievo. And the more in contradiction he is with God, the farther he gets from God. O jeigu mes sakėm, kūrėjas yra absoliutaus altruizmo energija, And as we have said that God is the energy of absolute altruism, tai kas priešybė yra altruizmui? and what is that contradiction to absolute altruism? Egoizmas. It's egoism. Adome turėjo užgimti egoizmas, jis tapti egoistinė prigimtim. And Adam had to cultivate his egoistic essence. Noro gauti, bet nenoro duoti. He had to cultivate his desire, his wish to receive, to get. Ir kai jau atsiranda noras gauti, atsiranda kūrinys. And when a wish to get appears, then the creation appears. Atsiranda skirtingas nuo Dievo objektas. Then there appears an object that differs from God. Nes kol bus altruizmas, tol jis tai yra Dievo dalis. And when it's still altruism, it's still a part of God. Bet jeigu Dievuje kažkokia dalis iš savęs išstuma Dievui veikiant altruizmą ir lieka tik tai egoizmas, priešybėje atsiranda kūrinys ten. And if in God there then a part starts to cultivate the wish of wanting to get to receive, then that part separates from God and gains its own separate existence. Su dvasiniu atstumu kūrinys nuo kūrėjo. And then there appears a spiritual distance between a creator and a creation, Kurį turi įveikti. Which has to be overcome. Ir tas atstumo įveikimas ištobulins kūrinį. And that trying to overcome that distance will in turn make that creation advance. Padarys jį ne kūrėjo dalim, bet panašiu į kūrėją. And will not make that creation the creator, but will make that creation similar to the creator. Tai va. Kabalos pagalba žmogus išmoksta matyti kartu tiek mūsų pasaulį, tiek aukštesnį pasaulį. And with the help of Kabbalah, a person is taught to see not only our world, but to sense not only our world, but the higher world also. Ir matyti sąveiką tarp tų dviejų pasaulių. And to see the relationship between those two worlds. Nekabalistas mato tik tai šitą pasaulį. A non-Kabbalist senses only this world. Nejaučia ano pasaulio. Does not sense the other world. Jis gali tik juo tikėti. That person can only believe in it. Ir nemato sąveikos tarp tų dviejų pasaulių, kaip vienas kitą veikia tie pasauliai. And that person does not see how those worlds work with each other. What's the relationship between those two worlds? Todėl negali paaiškinti reiškinių procesų vykstančių šitam pasauliui. And therefore that person cannot explain the processes and phenomena that are present in this world. Iš aukštesnio pasaulio pas mus nužengia informacija. The higher world is a source of information. Ta informacija mes vadinam Bibliją. And that we call this information the Bible. O mūsų reakcija į tą informaciją. And our reaction to that information kelia mus link aukštesnio pasaulio. Raises us closer to the higher world. Priklausomai kaip mes reaguojam informaciją iš aukštesnio pasaulio. And according by the way we react to that information from that higher world. Ateity nuo to priklausys mūsų likimai. And our way of reacting will make it so that this will affect our faith in the future.
Ateityje priklausys mūsų laimė. And our course of action will determine in the future our happiness. Ir ateityje tai priklausys mūsų gebėjimai. And and from that course of action will also our skill will depend from it also. Taigi kūrėjas, būdamas aukščiausiam dvasiniam lygmenį, and so the creator being in the highest state, sukūrė kūrinį iš savo priešingo dalyko. Created a creation from a thing that is different from God. Egoizmo. From egoism. Ta inda, siela, sukurta iš egoizmo. And that soul, that bowl, Dievas pripildo šviesos. God fills it with light. Po to padaro, kad tas pripildyta šviesa indas būtų tuščias, sudužtų. But then makes it so that bowl would break and become empty. Ir kūrinys nusileistų iki būsenos, kurią mes vadinam šis pasaulis. And that then the creation would fall down to a state that is called our world. Kūriniui lieka užduotis kilti atgal, lipti pakopomis, aukštyn. And the only task that is left for the creation is to try and climb to the higher state. Lipdamas tom dvasiniam pakopom, kaip Biblija vadina Jokūbo kapėčiomis. And when a person climbs to those higher states through various steps that are written about in the image of Jacob's, in the Bible, in the image of Jacob's ladder. Kopdama tom kopėčiom siela įgyja džiaugsmą, mėgavimąsi daugybę kartų didesnį negu kad iki savo patekimo į šį pasaulį. And that person, while climbing that ladder, while progressing to the higher states, experiences joy and happiness in a greater amount than it had experienced before falling to that lowest state. Atsidūrus šitame pasaulyje. And when we find ourselves in this world. Lieka tik viena galimybė. There's only one way. Arba būt smarkiai daužomam. You can either be punished very hard. Arba įsigyt galias ir galimybės. Or you can try to gain powers and potentialities. Kurių padedami galėsim laisvai gyventi tarp dviejų šitų priešingų jėgų. With the help of which we could freely live between these two states. Savo egoizmo ir kūrėjo. Between our egoism and the creator. Tarp savanaudiškumo ir altruizmo. By self-indulgence and altruism. Between self-indulgence and altruism. Taigi mes priversti pasirinkti savo kelią. And so we are forced to choose our path. Kad kūrinys taptų laisvas atskiras. So that creation would become free and independent. Kūrėjas privalo jam sukurti 3 sąlygas. The creator must fulfill 3 conditions. Pirma. The first one. Kūrinys turi būti pilnai atitrūkęs ir nutolęs nuo Dievo. The creation must be fully free and unchained from God. Taigi Dievas viską padaro, kad kūrinys nuo jo nutoltų. And so God makes it so that the creation would get as far as possible. Biblijai tai pavaizduota ir žaltį rojaus sode apgyvendina, ir prieš akis gėrio ir blogio pažinimo medį pasodina. And that is symbolized by the images of a snake being put in the gardens, and a tree being planted that is the tree of good and evil. Antra.
The second condition. Dievas sukuria galimybę sielai vystytis ir pažinti. God creates the potentiality for a soul to advance and understand. Ir trečia, Dievas sukuria kūriniui galimybę laisvai veikti, laisvai pasirinkti. And the third condition is that God lets the creation have a free will, and so that it could make decisions on its own account. Kai šitos visos trys sąlygos sukurtos, užbaigtos, galima skaityti kūrinys sukurtas pilnai. And when all these three conditions are fulfilled, we can say that a creation is created fully. Kol pilnai šitų sąlygų dar nėra, And while these three conditions are not fulfilled, nėra pilnai ir kūrinio. then there does not exist a creation that is full and independent by itself. Tai tarsi kūrėjo dalis, pilnai priklausoma nuo kūrėjo. And it's as if it would be a part of the creator, Šitas tris sąlygas kūriniui Dievas sukuria ne iš karto, o palaipsniui. And all these conditions are fulfilled not instantly, but gradually. Taigi nestaigiai, bet palaipsniui atsiranda kūrinys, siela, noras, Adomas. And so it is not in an instance that the creation is born or Adam is born, but it is a gradual process. Pradžioje kūrinys yra pripildytas šviesos. In the first state, the creation is filled with light. Jis jaučia kūrėją. It feels the creator. Jis nėra savarankiškas. That it is not independent. Jis pilnai užgožtas ir nustelbtas dieviškos šviesos. That creation is fully submerged in God. Čia lygiai tas pats, kad uždegsim stiprias lempas kur nors patalpoj. And it's the same thing if we would turn on very strong lights in a room. Ir uždegsim mažą žvakelę. And then we would light up a small candle. Ta didelė šviesa, ryški šviesa nustelbs žvakę, šviesa jos nesimatys. And that strong light would completely overrule that small candlelight. Kad egzistuotų žvakelė šviesa realiai. Even that candlelight could exist, it can't exist even. Reikia patraukti tą šviesą didelę. And that we could talk about the existence of that little candlelight. We need to turn off that stronger light, and then we could talk about that, start to even be able to talk about that little light. Ir tamsiam arba apytamsiam kambarį, prašau, kaip gražiai šviesta žvakelė. And then when we would put that little candle in a very dark room, we would say that that light, we could see that light that comes from the little candle. Taip ir su sielos sukūrimu. And the same thing is valid for the soul. Dievo šviesa kūriniui diktuoja ir primeta savo sąlygas. God's light completely absorbs that soul. Neišvengiamai perduoda savo savybės. And all the characteristics, everything is inevitably given to that creation by God in such a close proximity. Kad nieko individualaus savito tam kūrinyje negali likti. And so in this case, nothing individual can exist in a soul. Viską, ką turi, tai yra tik Dievo. Everything that it has, it's only God's. Kad sukurtų savarankišką ar nuo savęs nepriklausomą kūrinį. And so that it could create an independent creation. Kūrėjas privalo pilnai pasitraukti nuo kūrinio. The creator must fully leave the creation alone. Ir taip pat kūriniui leis pasitraukti nuo jo. And the creation must also be allowed to get as far as
away from God as possible. Kūrinys ir kūrėjas turi nutolti vienas nuo kito. And so creation and the creator must get as far as possible from each other. Pasakysiu labai paradoksaliai. And I will say it's in a very paradoxical fashion. Kūrinys turi išsivaduoti nuo dieviškos šviesos. A creation must free itself from the light of God. Tai tarsi Jokūbas priešinosi Dievui. It is as if Jacob fights against God. Neleido, kad Dievas jį partrenktų ir nugalėtų. He did not succumb to God. Tik pasipriešinęs Dievui, neleisdamas savęs užgožti Dievui, nustelbti, nugalėti, Jokūbas gavo palaiminimą. And only then Jacob received blessing when he fought against God and stood on his own. Jis galėjo pagimdyti vaisių Izraelį. And in this case he could bore a fruit, the whole of Israel. Tik išsivadavęs nuo dieviškos šviesos, kūrinys tampa savarankiškas savo veiksmuose. And only when a creation frees itself from God, then it becomes independent in its own actions. Šviesa turi išeiti iš dvasinio indo. And the light must escape from the bowl. Iš sielos turi šviesa išeiti. That light must escape from the soul. Dievo pasitraukimas, išėjimas iš dvasinio indo vadinamas cimcum, hebrajiškai. And the exit of God's light from that bowl is called in Hebrew tzimtzum. Susitraukimas. The contraction. Tora prasideda žodžiu berešit. And the Torah begins with the word bereshit. Pradžioje. In the beginning. Reiškia nuo šviesos atsiskyrimo nuo kūrinio proceso. And it means it begins from when that light exits from the processes of the creation. Žodis pradžioje berešit. And the word bereshit kilęs nuo hebrajiško žodžio bar. Stems from the Hebrew word bar. Šalia, išorėj. It means in a close proximity or outside. Kitaip sakant, žodis berešit kalba apie išėjimą iš kūrėjo. And so in other words, the word bereshit talks about the lessening of God's light. Apie atsiskyrimo nuo kūrėjo būseną. About freeing oneself from the state in which God is present. Ta būsena vadinasi tarp dangaus ir žemės. And that state is called between heaven and earth. Paskaitykime pradžios 1:1. Let's read Genesis 1:1. Pradžioje Dievas sutvėrė dangų ir žemę. In the beginning God created the heavens and the earth. Dangus yra sfera bina. The heaven is the sphere bina. Su visom jos altruistinėm savybėm. Bina yra altruizmas. With all its altruistic characteristics, bina is altruism. Žemė yra sfera malchut. And the earth is the sphere malchut. Su jos žemiškais, egoistiniais troškimais. With its egoistic, worldly desires, wishes and desires. Taigi dabar visato pasaulių schema, modelis. Pateiksiu, koks yra. And now I will present the model of universes, the model of universes. Egzistuoja du priešingi poliai. There exists two different poles. Altruizmas ir egoizmas. Altruism and egoism. Ir tarp šitų dviejų polių, egzistuoja visa pasaulio sistema. And between these two points, these two poles, the whole of everything exists. Ir siela tarsi kabo tarp šitų dviejų polių. And a soul is
hangs between these two poles. Ir Tora pradeda pasakot apie kūrinio atsiradimą ir žmogaus sukūrimą. And then the Torah starts with explaining the creation of a human. Tora pradeda pasakot labai nuosekliai. And the Torah talks in a very and presents a sequence. The Torah presents a sequence. Nuo pradžios pasakot. It starts from the very beginning. Tam, kad turėtumėm detalę instrukciją. And it talks in this strict sequence because that we should then have an instruction. Kokią tvarką ar kokiom pakopom mes turėsime kilti atgal link kūrėjo. So that it will be clear in which way, which steps we will have to take to get closer to the Creator. Kūrinys, Adomas, siela, kaip norit pavadinkim. And the creation, Adam or soul, we can name it any way we want. Buvo sukurtas netobulas. And it was created not perfect. That creation was not perfect. Tobulam nebūtų užsibaigę tokia katastrofa. For a perfect being, it wouldn't ended in such a catastrophe. Ir kadangi Dievas sukūrė netobulą kūrinį, and because God created a creation that is not perfect, dėl to džiaugiasi, nes tai buvo labai gerai. He is happy because it was very good. Kodėl? Nes kūrinys pats turės kilti atgal link kūrėjo ir save statyti, save tobulinti. And why is that? Because the creation will have to itself try to get closer to God. Pasiekti būseną, kurią Kabala vadina ištaisymo pabaiga. And to reach a state which is called in Kabbalah the full repair of. Tai primena, tarsi mums duotų netobulą instrumentą. And it's kind of reminds us of when we have a tool that is not perfect or defective. Mes pradedam jį naudoti ir jisai sugesta, sulūžta. And when we start to use it, it breaks down. Ir mums reikia jį pataisyti. And then we have to repair it. Ir tas taisymas tobulina mūsų smegenis, įgūdžius ir gebėjimus. And this process of repairing that broken tool makes our skills, our mind better. Kai mes suprasim, kaip reikia pataisyti. When we will understand how we should repair it. Kai mes sugebėsim pataisyti. When we will be finally able to repair it. Reiškia, mes jau būsim save ištobulinę. It means that when we will have these abilities, we will be advanced. Ir Tora duoda instrukcijas, kaip mes tą sulūžus instrumentą, savo sielą turėsim patys pataisyti. And in Torah there are plenty of instructions given and directions how we will need to repair ourselves. Tas instrumentas, kuris sugedo, ir esame mes patys. And that tool that broke down, we are this tool. Taisymo metu tas instrumentas, mūsų siela egzistuoja tarp dviejų pasaulių. And during the moment of perfecting that broken tool, it's our soul, and that soul meanwhile exists between those two worlds. Aukštesnio ir žemesnio. Between that higher and lower one. Ištaisymo metu siela įgauna būtinus įgūdžius. And during the process of repair, a soul learns the necessary skills, būtina žinias, gains the necessary knowledge, ir būtina patirtį. And gains the necessary experience. Ir kas svarbiausia, žmogui atsiranda nauji pojūčiai. And what's the most important thing is that during this process of repairing, new senses are born. Pojūčiai, kurių nebuvo.
6, 7, 8, 9, 10 pojūtis atsiranda. And there then starts to appear, there's then senses start to appear that were before not present. Žmogus, sakykime, turi regėjimą, klausą, lytėjimą, ar ne? And we can say that a person has various senses, the sense of sight or feeling or hearing. Ir čia pradeda atsirasti nauji pojūčiai dar. And then suddenly new senses start to appear. Su kuriais mes pradam jausti, suvokti, apčiuopti aukštesnį pasaulį. And those senses allow us to feel, to touch the higher world. Turbūt tai nieko sakralesnio, gražesnio ir malonesnio nėra pasaulyje. And probably there is no other holier or greater thing in the world. Žinot, aš sulyginčiau su tokiu pavyzdžiu. And I would compare. Pavyzdžiui, žmogus aklas visą gyvenimą, iki 40 ar 50 metų pragyveno nuo gimimo aklas. And for example, we can imagine a person that is 40 or 50 years old, and for the whole of their life, they did not have the sense of sight. They could not see. Ir atsiveria jam regėjimas, pradeda matyti. And then suddenly that person starts to see. Fantastika, ar ne? Su nieku nesulyginamas būtų pojūtis. And it would be a fantastic experience, an experience that could not be compared to any other. Arba žmogus visą gyvenimą iki 40-50 metų kurčias nuo gimimo. Or a person that is 40 or 50 years old does not have, could not hear, does not have. Ir staiga atsiveria, pradeda po truputį klausa veikti. But then suddenly, gradually, the hearing, the sense of hearing starts to reappear. Pirmą kartą išgirsta muziką, gerą muziką klauso. And then, for the first time in their life, that person hears music. Paukščių čiulbėjimą, jūros ošimą. The birds, the sea. Turbūt su nieku nepalyginamas pergyvenimas. And such an experience is probably not comparable to any other thing. Tai va čia tas pats, kai kabalistas pradeda jausti, suvokti, matyti, apčiuopti kitais pojūčiais aukštesnį pasaulį. And so it is the same case when a Kabbalist starts to feel, to sense the higher world. Bet to ne tik nauji pojūčiai atsiveria, bet atsiranda žmoguje naujos dvasinės savybės, kurių paprastas žmogus neturi. But not only these new senses not bring new experience, not only new experiences, but a different way of perceiving things. Ir kai siela pilnai užbaigia savo ištaisymo procesą, and when a soul fully completes its path of repairing itself, jį būna įgijusi jau naujus pojūčius, that soul already then has new senses ir naujas asmens savybės, and new personal characteristics, kurių dėka jinai galės gyventi aukštesniam pasaulyje. Which help that soul live by in the higher world. Ir mėgautis absoliučia ramybė, tobulumu ir palaima. And to then receive absolute enjoyment, absolute peace, absolute indulgence. Čia dar vienas momentas labai įdomus. And here there's an interesting moment. Šitos galutinės būsenos, kurią gausim įvykdę ištaisymo procese. And this final state which we will receive when we will have fully repaired our soul. Niekur nerasite aprašytos Biblijai. You won't find it described in the Bible. Nei tiesioginė, nei simbolinė prasme. Not even in the literal, not even in the spiritual sense. Ir tai suprantama. And this is fully understandable. To neįmanoma prašyti.
Because that state is not describable, it's not possible to describe that state. Nes mūsų kalboje negalima rasti jokių analogų. Because we cannot find in our language any analogs. Čia tas pats, kas bandyti paaiškinti Žiurkėnui apie Mocarto simfoniją. It is the same when trying to explain to our rat what is the symphony of Mozart. Taigi Tora pasakoja tik tai tuos dalykus, kurie vyksta ištaisymo procese. And so the Torah explains or describes things that are present in the process of repairing oneself. Ir neaprašo, kas bus, kai ištaisymas pasibaigs. And it does not describe the state when that perfection is finally complete. Šita būsena ir gyvenimas vadinamas Toros paslaptimi. And this state of living is called the Torah's secret. Čia net užuominomis negalima kalbėti. Even a person cannot even talk in hints about this state. Nes mūsų žodžiai, mūsų raidės, savokos, jos susiformavusios ištaisymo periode. Because our concepts, our language, our letters have formed themselves in the period when we are still perfecting ourselves. Jos tinka tik tai šitam periodui. And these instruments are only adequate in this period, in this state. Taigi grįžtant, galiu pasakyti, kaip sako, pradžioje Dievas sukūrė dangų ir žemę. And to return, as I said, in the beginning God created the heavens and the earth. Reiškia, kad atsiranda dvi energijos jau dabar pasaulyje, dvi. It means that in the world there appears two energies. Altruistinė dangus ir egoistinė žemė. The altruistic energy, which is called the heavens, and the egoistic energy, which is called the earth. Kūrimas prasideda tada, kai pas Dievą atsiranda tas altruistinis noras pasidalinti, perduoti savo palaimą kažkam. And the act of creation begins when the wish to give, to share appears in God. Visas sielos ištaisymas arba noro ištaisymas turi pereiti 7 būsenas. And the whole process through which a soul fully perfects itself is made up of 7 steps. Kurias Tora simboliškai vadina 7 kūrimo dienomis. And these 7 steps in Torah are called the 7 days of creation. 7 kūrimo dienos yra simbolinis ir sąlyginis pavadinimas. And the saying of 7 days of creation is a symbolical and concept that is present in a type of a relation. Kuris neturi nieko bendro su mūsų žemės dienomis. And which has nothing in common with the days that are present in our world. Pradžios pirmas skyrius kalba ne apie žemės dienas ir naktis. And the book of Genesis talks about not the days and nights of our world. Ne apie žemės šviesą. Not about the light of our world. Ne apie žemės vandenį. Not the waters of our world. Ne apie žemės augalus. Not the flora of our world. Ne apie žemės gyvūnus. Not about the animals of our world. Ne apie kosminę saulę ir mėnulį. Not about the cosmical sun and moon of our world. Visa tai tik dvasinių būsenų metaforos. All of these things are only metaphors of spiritual states. Tai dvasinių jutimų simboliniai pavadinimai. These are symbolical names for spiritual senses. Čia kalbama apie sistemą, kurie žmogaus siela turi pereiti 7 ištaisymo būsenas. And here is talked about the system through which a person goes through when repairing their own soul. Kabalistiškai pasakysiu. And I will say it's kabbalistically. Šita sistema yra sielos pakelimas iš Malchut sferos sferota iki Bina sferota.
And this process is the raising of a soul from the Malchut sphere to the Binah sphere. Arba paprasčiau kalbant, iš egoizmo į altruizmą pereiti. Or to put it simpler, the way from egoism to altruism. Ir tas pasiekime 7 nuosekliais etapais. And that is achieved in a strict sequence made of 7 steps, Kurie vadinami 7 kūrimo dienom. which are called the 7 days of creation. Na, pabandykim paskaityti apie pirmą dieną. Now let's try to read about the first day. Pradžios pirmas skyrius nuo 1 iki 5 eilutės. The Genesis first chapter from the 1st to the 5th line. Pradžioje Dievas sutvėrė dangų ir žemę. Žemė buvo be pavydalo ir tuščia. Tamsa gaubė gelmes. Ir Dievo dvasia sklandė virš vandenų. Dievas tarė, atsiranda šviesa ir atsirado šviesa. Dievas matė šviesą ir kad tai buvo gerai. Ir Dievas atskyrė šviesą nuo tamsos. Dievas pavadino šviesą diena, o tamsą naktimi. Tai buvo vakaras ir rytas, pirmoji diena. In the beginning, God created the heavens and the earth. Now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. And God said, "Let there be light," and there was light. God saw that the light was good, and He separated the light from the darkness. God called the light day, and the darkness He called night. And there was evening, and there was morning, the first day. Kadangi dėl laiko trūkumo labai detaliai nesiaiškinsim šitų simbolių. Because we don't have a lot of time, we will not go in detail with these symbols. Nėra tai šios paskaitos uždavinys. This is not the goal of the lecture, of this lecture. Čia tik tai bendras supratimas, reikalingas bendras supratimas, kad žinotume, ką pirmas ten pradžios knygos skyrius kalba. This lecture only provides a general overview of what is talked about in the first book of Genesis. Taigi atskyrė Dievas tamsą nuo šviesos. And so God separated the light from the darkness. Ką tai reiškia? What does it mean? Žmogus pradeda savo dvasinį augimą. A person begins their own spiritual advancement. Žmogus pradeda taisyti savo sielą. A person starts to perfect their own soul. Nuo elementaraus dalyko. From a very simple thing. Nuo Dievo valios suvokimo. From the understanding of God's will. Nuo to prasideda bet koks dvasinis tobulėjimas. And from this step begins any kind of growth, any kind of spiritual growth. Todėl pirmiausia žmogus savyje, žinot, ką turi padaryti? And you know what is the first thing that a person should do? Atskirti savo mintis ir norus. To differentiate their thoughts. Kitaip tariant, suprasti, kurie iš jų yra šviesos, o kurie tamsus, žemės. And then in differentiating to understand which of those thoughts and wishes are from God and good, and which are those that are from the world. Atskiriamas dangus nuo žemės. And so in such a way the heavens and the earth are separated. Kabbaloj šitas procesas vadinasi And this process in Kabbalah is named akaratara. Akaratara. Blogio supratimas. The understanding of evil. Pradedantis kabalistas tyrinėja užrašytus ar ir rašytus mokymus. A beginner Kabbalist is studying various written teachings. Dalyvauja kongregacijos renginiuose, susirinkimuose. Participates in events of the congregation, in meetings. Kuriuose pirmiausia, kai jis išmoksta, tai analizuoti savo savybės. And in these cases, the beginner starts to learn how to analyze their own characteristics. Kurios dvasinės, kurios gyvuliškos. Which characteristics are spiritual and which are of a worldly or animal nature. Kas mumyse vadinama dorybėmis, o kas mumyse vadinama ydomis. The things which are called, the knowing of things that are, which are called the virtues, and the things that are called
a flaw. Flaws and virtues and flaws. Šitų dviejų savybių grupių priešpastatymas And this this contradiction of these two groups of characteristics, jų atskirimas that differentiating of these groups ir yra pirmasis žingsnis į savo prigimties ištaisymą. is the first step of repairing one's own essence. Prasideda mumyse ir buvo vakaras ir rytas pirmoji diena. And so it means that there was evening and there was morning the first day. Žmoguje pradeda formuotis dvasinis laukas. A spiritual field starts to form in a person. Paskaitykime apie antrą dieną. Let's read about the second day. Pirmas skyrius pradžios nuo 6 iki 8 eilutės. Genesis 1, 6, 8. Dievas tarė, te atsiranda tvirtuma tarp vandenų ir jį te atskiria vandenis nuo vandenų. Dievas padarė tvirtumą ir atskiria vandenis, kurie buvo po tvirtumą. To vandenų, kurie buvo virš tvirtumos. Ir taip įvyko. Dievas pavadino tvirtumą dangumi, tai buvo vakaras ir rytas, antroji diena. And God said, let there be an expanse between the waters to separate water from water. So God made the expanse and separated the water under the expanse from the water above it. And it was so. God called the expanse sky, and there was evening and there was morning the second day. Po to, kai žmogus savį atskiria egoistinės ir altruistinės savybės, when a person firstly separates altruistic and egoistic traits in themselves, jis turi pradėti taisyti egoistinės savybės. That person must start to repair, fix or perfect those egoistic traits. Kaip tą padaryti? How does one do that? Tai daroma su ypatinga Dievo šviesos pagalba. And that is done by specific help of God's light. Iš kurie eina dvi ypatingos šviesos rūšys. And two types of light come from God. Or chochma, arba dieviška šviesa, išminties šviesa, which is called the light of wisdom. Ir or chasadim. And or chasadim. Arba gailestingumo šviesa. The light of mercy. Tai va šitam antram etape žmogus pradeda naudoti chasadim šviesą. And in this second stage, the person starts to use the chasadim light. Žmoguje pradeda formuotis gailestingumas. And the traits of mercy start to form in each person. Šita or chasadim pradžios pirmas skyriui pavadinta vandenimis. And this or chasadim in the Genesis first chapter is called waters. Žmogus pradeda įgyti savybę duoti. A person starts to evolve a trait of giving. Ne tik biologiniuose dalykuose savo namiškiams, šeimai. Not in only the biological things to their family, friends. Bet dieviškose aukštesniuose dalykuose. But in the higher things, in the spiritual things also. Žemė yra egoistinė savybė. The earth is an egoistic trait. Savybė gauti, priimti į save. A trait to get, to receive. Žemė tai mūsų pirminės prigimties simbolis. The earth is a symbol of our primal nature. O vanduo savybė duoti. And the water is a trait of giving. Vanduo maitina žemę, drėkina žemę. The water nurtures the earth. Ir tada žemė atsiranda galimybė gimdyti gyvybę. And through that, in earth there appears potentiality to birth life. Savybė duoti taiso mūsų egoizmą. And so the trait of giving starts to fix and repair our egoism. Leidžia egoizmą naudoti teisingai.
it starts, it gives the opportunity to use our egoism in a right way. Kad pats egoizmas pradėtų duoti naudą savo ir kitiems. In such a way that the egoism itself would start to give useful things for that person and for other people. Grubiai tariant, galima pavadinti visuomenį paprastų materialių pavyzdžių. And we could give a simple material example of a case in a society. Kodėl gaisrininkai daro tokį altruistinį darbą, rizikuoja savo sveikatą, gyvybę, gesina mūsų namus? Why are the firefighters doing such a hard job and extinguishing fires and risking their lives? Todėl valstybė protingai naudoja tų žmonių egoizmą. Because the state wisely uses the egoism of those people. Gaisrininkas tokį altruistinį darbą dirba, kad patenkintų savo egoizmą, gautų algą. And the person works, the firefighter works and does such an altruistic thing because that person wants to satisfy their egoistical wish, desire to gain profit, to gain pay. Kad užsidirbtų savo pensiją senatvėj. To receive pension in older age. Ir taip toliau. And further on. Kai egoizmas ištaisomas atsidavimo savybę. And when egoism is perfected, repaired with the altruistic trait. Žmogus pradeda jausti aukštesnį pasaulį. The person starts to feel the higher world. Pradeda jau savo kūrėją. The person starts to feel their creator. Ir kai jau pilnai ištaiso. And when that egoism is fully repaired, jis pradeda suvokti savo, regėti savo būtus gyvenimus, prisiminti. That person starts to see their past lives. Pradedam jau suvokti visą savo kelią į tikslą. And that person starts to feel their whole path, their whole goal of existence. Ir būtent tai jis regi savo sieloje, kur yra amžina. And that person sees these things in their own soul, which is eternal. Ir keliauja iš kūno į kūną. And that soul travels from body to body. Keičia tuos kūnus kaip sudešiotas kojines. And a person changes those bodies like worn socks. Ir tada žmogus gali matyti savo grįžimą į šitą pasaulį kūne. And then that person could start seeing their return to this world in a body. Kodėl žmogus atsimena tik menką iškarpą, nemato tų buvusių savo egzistencijų? And why does a person only see the now, the very brief existence and not the past existences? Nes žmogus dar neištaisė savo sielos. Because a person has not perfected their soul yet. Mūsų dvasinis aklumas proporcingas mūsų sielos ištaisimo lygiui. Our spiritual blindness is in accordance with our degree of being dependent to material things. Kol tas žmogus savęs neištaisęs. And when that person is still has not repaired, fixed themselves, their soul. Tas atsiminimas jam tik žalą darys. And while that person is still, they have not grown, those remembrances of the past lives would only harm that person. Jį tik emociškai audrins, kai jis atsimins, kas, kur, kada, kokiam gyvenime jam padaręs yra, ar pasakęs. And when the egoistic trait is still very present in a person, those past remembrances can only bring heated emotions against the people that somehow maybe harmed or insulted that person. Trečioji diena. Then the third day.
Paskaitykime pradžios pirmas skyrius nuo 9 iki 13 eilutės. Now, the Genesis 1, 9, 13. Dievas tarė, te susirenka vandenius, kurie yra po dangumi, į vieną vietą, ir te pasirodo sausuma, ir taip įvyko. Dievas pavadino sausumą žemę, o vandenų samplūdį jūromis, ir Dievas matė, kad tai buvo gerai. Dievas tarė, tegul žemė išaugina žolę, augalus duodančius sėklą ir vaismedžius, nešančius vaisių pagal jų rūšį, kuriuose yra jų sėkla. Ir taip įvyko. Žemė išaugino žolę, augalus duodančius sėklą pagal jų rūšį, ir medžius nešančius vaisius pagal jų rūšį, kuriuose yra jų sėkla, ir Dievas matė, kad tai buvo gerai. Tai buvo vakaras ir rytas, trečioji diena. And God said, let the water under the sky be gathered to one place and let dry ground appear. And it was so. God called the dry ground land, and the gathered waters he called seas. And God saw that it was good. Then God said, let the land produce vegetation, seed-bearing plants and trees on the land that bear fruit with seed in it, according to their various kinds. And it was so. The land produced vegetation, plants bearing seed according to their kinds, and trees bearing fruit with seed in it according to their kinds. And God saw that it was good. And there was evening, and there was morning the third day. Šitoj trečioj sielos taisymo ir tobulinimo stadijoj And in this third stage of the soul's repairment and perfection, žmogus pradeda teisingai suvokti Ekleziasto 7:16. a person starts to adequately understand Ecclesiastes 7:16. Nebūk per daug teisus, ne per daug išmintingas, nepakenk pats savo. Do not be over righteous, neither be over wise. Why destroy yourself? Teisumas ir išmintis pakenks mums. Righteousness and wisdom will hurt us. Taigi vanduo, orchasidim, And so water or Hasidim yra tiek pat žalingas kaip ir sausa žemė, egoizmas. is as harmful as the dry land egoism. Šitoj trečioj stadijoj žmogus pradeda suprasti, įsisąmoninti. And in the third stage, the person starts to understand this thing. Vanduo taip pat žudo kaip ir sausra. Water is also as fatal as extreme dryness. Prisiminkim Noistvaną. And we can remember the flood of Noah. Išeiti iš arkos negali. You cannot exit the ark. Jis leido balandį ieškoti sausumos, kur galėtų gyventi. And he let out a pigeon so that it could find a land on which Noah could stay. Nors lopinėlio egoizmo savo. It searched at least for a meek parts of egoism on which it could they could live. Absoliutus altruizmas sunaikins mus. Absolute altruism will destroy us. Todėl negali būti vien tik altruizmas. And so it could not be the case that only altruism would be present. Viską parduodam, atiduodam, kaip hipis iš Galilėjos sakė, parduok viską, ką turi, išdalink vargšams. And in this extreme sense, we will start to sell our every part of our property, every belongings, and follow the words of the hippie from Galilee. Neįmanoma taip gyventi. But it is impossible to live in such a way. Ir krikščionys negyvena pagal hipio mokymus. And even the Christians do not live by the teachings of the hippie. Viską atiduosiu, ką pats valgysi. You will give everything away, but what will you eat then? Kuo vaikus maitinsi? With what will you feed your children? Negali būti vien tik atiduoti. It could not be the case that only the trait of altruism would be present. Žlugimas, mirtis, oi, žmogui reikia inksto, greičiau pjaukit man tą inkstą, išimkit. And then another person would need a kidney, and then suddenly would start giving out our kidneys and such things. Ai, dar vienam reikia ir kitą pjaukit. And when another person needs a kidney, then we could operate both of our kidneys out for that other person and would die for it. Negali, negyvensi pats. You cannot do that. You will not live on your own. Turi pasilikt kažką savo. You must hold something for yourself. Reikalingas teisingas altruizmo ir egoizmo susijungimas. Healthy connection of altruism and egoism is needed.
Šios dviejų rūšių savybės žmogaus sieloje, arba dangus ir žemė, And these two traits, these two heaven and earth, jų sąveika kartu ir sudaro žmogaus ištaisymą. the relationship between these two sides, these two traits, make up the perfection of the soul. Besaikį altruizmą taisom egoizmu. The infinite altruism is fixed and defined by our egoism. Per didelį egoizmą taisom altruizmu. And our infinite egoism, our egoism that is through the roof, we fix this case with altruism. Taigi toks ištaisymo būdas, naudojant tiek egoistinės, tiek altruistinės savybės, And this method of perfecting one's own soul using egoism as well as altruism. Kabaloje vadinamas kafam MCI, In Kabbalah is called Kafam MC, arba vidurio linija. or the middle line. Mūsų egoistinė prigimtis vadinama, arba žemės prigimtis vadinama kairiaja linija. Our earthly nature is called the left line. Dešinioji linija arba vanduo tai kūrėjo savybės. The right line is water, or the right line is the gods. Reiškia atsidavimo savybės. The traits and characteristics of giving, of altruism. Ir yra vidurinė linija. And then there is the golden mean, or the middle line. O vidurinė linija tai, ką žmogus privalo padaryti. And the golden mean, or the middle line, is the thing that must be completed by a person, done by a person. Tas egoizmo ir altruizmo suderinimas Biblijoje vadinamas pasirinkti gyvenimą. And this connection between in a person's life between egoism and altruism is the start of a human's life. Tik tai altruizmo ir egoizmo sintezė. Only in the synthesis of altruism and egoism. Nes vienas egoizmas sielą nužudys. Because when only one egoism exists, then it will eradicate the soul. Ir vienas altruizmas irgi sielą nužudys. And when only altruism is present, it will also kill off the soul. Tik šitų dviejų linijų harmonija, Only the harmony of these two lines, kuri pavaizduota čia šitoj trečioj dienoj, kartu yra ir sausuma, ir vanduo jūros. which is symbolized in the third day by the images of coexistence of water and land. Duoda derlių savybės dvasinės. And this coexistence gives vegetation and bearing of fruit. Tik tai už tai trečią dieną, kai atsiranda ir vanduo, ir sausuma, išauga augalai. And by this image of when in the coexistence of water and earth, vegetation appears. Here it is talked about the character, traits of character that appear. Tik esant šitom dviem jėgom, altruizmui ir egoizmui, Only when these two forces are present, the force of egoism and the force of altruism, gali išaugti gyvybės medis. can the tree of life grow, Dvasinis žmogus, the spiritual person, kuris jaučia visą pasaulį. which feels and senses the whole world, Amžinai laimingai egzistuojantis visuose pasauliuose vienu metu. and eternally living in enjoyment in all the worlds in the same moment. Amžinumo supratimas prasideda, And the understanding of eternity, kai žmogus save pradeda tapatinti laikinais ir besikeičiančiais kūnais, when a person, the sense of eternity comes when a person does not identify themselves with temporal or
temporal things, bet su amžina siela. but starts to identify themselves with the eternal soul. Gyvenimai keičiasi, mes tos kūnus nusimetam, numirštam, apsirengiam kitų. And lives change, lives pass by, bodies decay, and we change those bodies, we gain new ones. Prisirišti prie kūno čia tas pats, kaip prisirišti prie batų ar drabužių. And to identify oneself with a body is the same as identifying oneself with shoes. Net šitam gyvenime tas kūnas įsikeičiasi, mutuoja taip, kad... And even in this life, this body changes and gains different forms. Čia embrionas, čia kūdikis, čia vaikas, čia jaunuolis. And once it was an embryo, then it was a child, then it was a young person, then an older. Čia subrendęs, čia senas. And finally, this body decays. Čia jau lavonas. Until death. Žiūrėkim, nuo embriono iki mirties, kaip kūnas keičiasi. And we can see that between that temporal distance between an embryon and the death, in this time, how many different forms does the body take up? Kas 7 metus ten visa kūno medžiaga, visos ląstelės pasikeičia pilnai. Every 7 years, the composition of a body fully changes. Jau visai kita medžiaga sudaro po 7 metų tą patį kūną. And the same body is made of a very different composition every 7 years. Taigi šita trečia diena, šitas lygmuo. And so this third day, this third stage yra grinai psichologinis tobulinimas etapas. Is purely psychological stage, stage where we grow psychologically. Pradėti save jausti ir kitus žmonės kaip sielas. The stage when we start to feel ourselves and other people as souls. O ne kaip kūnus. And not as bodies. Nu, o tas jautimas priklausys, kokiu laipsniu mes įvaldysime sferos bina savybės. And this intensity of the feeling will be dependent from how much bina light we will accept. Ketvirtoji diena. The fourth day. Pradžios pirmas skyrius nuo 14 iki 19 eilutės. And the Genesis 1:14-19. Dievas tarė, te atsiranda šviesos dangaus tvirtumoje, dieną nuo nakties atskirti, te būna jo ženklai pažymėti laikus, dienas ir metus. Jos težyba dangaus tvirtumoje apšviečia žemę ir taip įvyko. Dievas padarė didesnėsias šviesas, didesnė dieną ir mažesnė nakčiai valdyti, ir taip pat žvaigždės. Dievas išdėstės dangaus tvirtumoje, kad šviestų žemė, valdytų dieną bei naktį ir atskirtų šviesą nuo tamsos. Ir Dievas matė, kad tai buvo gerai. Tai buvo vakaras ir rytas, ketvirtoji diena. And God said, "Let there be lights in the expanse of the sky to separate the day from the night, and let them serve as signs to mark seasons and days and years, and let them be lights in the expanse of the sky to give light on the earth." And it was so. God made 2 great lights, the greater light to govern the day and the lesser light to govern the night. He also made the stars. God set them in the expanse of the sky to give light on the earth, to govern the day and the night, and to separate light from darkness. And God saw that it was good. And there was evening and there was morning, the 4th day. Diena ir naktis yra 2 alternatyvios žmogaus sielos būsenos. The day and the night are 2 alternative states of a human soul. Ne apie gamtos dieną ar naktį čia kalba. And it is not talked about here, it is not talked about the day and night of in a worldly sense. Visa Biblija kalba tik apie 2 tikrovėje esančias jėgas, be kurių daugiau nieko nėra. The whole of the Bible talks about the only 2 forces that exist in reality. Altruizmą, kuris yra kūrėjas. Altruism, which is the creator. Ir egoizmą, kuris yra kūrinys.
and the egoism, which is the creation. Įvairiausiais simboliais, ten žemė, vanduo, And with various images and symbols like the heavens and the earth, dangaus žemė, dangus ir žemė, heaven, earth, sausuma ir jūros, the land and the waters, vakaras ir rytas evening and morning, ir taip toliau, visi simboliai. and all these symbols are symbols. Diena, tai yra tam tikra sielos būsena, sukuria savybę atiduoti. The day, the specific states of a soul evolves the trait of giving. Ji yra sielos saulė. It is the sun of the soul. Kaip Malachija sako, Dievas, kaip Psalmė sako, Dievas yra saulė ir skydas. And how it is said in the Psalms, God is the sun and the shield. Dievas yra saulė. Dievas yra altruizmo jėga, noras duoti. And God is the sun and God is the force of altruism, the wish to give. Kai susiformuoja altruizmas, kuris mums rodo, padeda pažinti, kaip gyventi, atsiranda saulė sielui. And when altruism forms in our soul, so appears the sun in our soul that shows us how to live. Ką reiškia mėnulis? And what does the moon mean? Mėnulis hebrajiškai chodeš. The moon in Hebrew is Chodesh. Chodeš yra kilęs iš hebrajiško žodžio mitchadeš. And Chodesh stems from the Hebrew word mitchadesh, kuris reiškia atsinaujinimas, grįžimas į pradžią. which means renewal, the return to the beginning. Atsinaujinimas aukštesnė forma. Renewal to a higher state, to a higher form. Kitaip tariant, savybė tobulėti. Or in other words, the trait to grow. Pažinime ir elgesyje. In our actions and in our knowledge. Kova su stagnacijos tamsa. The fight with the darkness of stagnation. Egoizmo ir stagnacijos tamsa apšviečia mėnulis. The darkness of stagnation and egoism is lighted up by the moon. Arba egoizmo ir stagnacijos tamsa išsklaido noro tobulėti savybės šviesa. Or in other words, the darkness of stagnation and egoism is eradicated by the lightness of wanting to renew oneself and to grow better, to gain more knowledge. Biblijoje paminėti laikai, dienos ir metai taip pat ne mūsų pasaulio laikai. And the days and years that are mentioned in the Bible are also not the categories of our world. Bet reiškia vis naujas ir tobulesnės sielos būsenas. But mean with these words it is talked about the newer and higher states of the soul, Kurios vis atsiras mums tobulėjant. which will gradually appear when we grow. Dėl altruizmo savybės noro duoti. Because it will grow because of our altruistic trait of the wish to give, Saulės. or the sun, Ir mėnulio poreikio tobulėti dvasiškai. and the moon by the wish to grow and to gain knowledge. Atsirandančios vis dar naujos kitos savybės, jos yra mažesnės žvaigždės. And appearing minor traits are written about in the image of the stars. Bet jos taip pat egoizmo ir stagnacijos tamsą išsklaido naktį. But these minor traits, these little stars, also light up the darkness of stagnation and egoism. Beje, hebrajiškas žodis metai, And the Hebrew word for years, šana, shana, kilęs iš hebrajiško žodžio leshanen, stems from the Hebrew word leshanen, sugrįžti arba judėti spiralę. to return or to move in a fashion of a coil. Taigi dvasinius pasiekimus žymės įrodys So the spiritual achievements will be shown by
Dvi pagrindinės savybės - altruizmas ir noras tobulėti. By the two main traits, altruism and the wish to improve. Ir kitos savybės, kuris yra mažesnės žvaigždės. And other traits that are the lesser stars, the minor lights. Penktoji diena. Then the fifth day. Pradžios pirmas skyrius nuo 20 iki 23 eilutės. The 20th and the 23rd line of Genesis 1st chapter. Dievas tarė, teknibžda vandenis gyvūnų daugybę, te skraido paukščiai viršum žemės padangaus skliautu. Taip ir įvyko. Dievas sukūrė didžiuosius jūros gyvūnus bei kitus judančius visų rūšių gyvūnus, knibždančius vandenyse ir visus visų rūšių sparnuočius, ir Dievas matė, kad tai gera. Dievas palaimino juos tardamas, būkit vaisingi ir dauginkitės, pripildykite jūrų vandenis ir paukščiai tesidaugina žemėj. Atėjo vakaras ir išaušo rytas, penktoji diena. And God said, let the water teem with living creatures and let birds fly above the earth across the expanse of the sky. So God created the great creatures of the sea and every living and moving thing with which the water teems according to their kinds and every winged bird according to its kind. And God saw that it was good. God blessed them and said, be fruitful and increase in number and fill the water in the seas and let the birds increase on the earth. And there was evening and there was morning the fifth day. Kabalai kiekviena kūrimo diena prašyta Biblijai. And in Kabbalah, every day of creation that is written in the Bible Suvokiama tarsi tušti kambariai, is understood as empty rooms, kuriuos reikia apgyvendinti įvairiais gyviais. which need to be in those rooms various living animals must be settled and inhabited. Taip vadinama kabalistinė eichalot doktrina. The Kabbalistic, also called the Kabbalistic Echolot doctrine. Tie kambariai tai yra tuštuma, norai, tušti nepripildyti norai. And these rooms, these empty rooms are empty desires. Kuriuos vis reikia pripildyti dangišką šviesą. Which need to be filled with heavenly light. Taigi penktos dienos šviesa pripildomi tie norai. And with the light of the fifth day, those wishes are filled. Kurie lengviausiai ištaisomi. Which are the most easy to fix. Kurie mažiausiai egoistiniai. Which are the least egoistical. Žiūrėkit, ką penktą dieną sukuria. And look what is created in the fifth day. Jūros gyvius ir paukščius. The sea creatures, the creatures of the sea and the birds. Kurie su žeme tiesiogiai nesiliečia arba labai retai susiliečia. And these creatures do not contact with the earth or contact it for a very brief time. Paukščiai ore skraidantys, žuvys ir jūros gyviai vandenyje. The birds fly in the sky and the sea creatures live in the water. Sukuria ne žeme vaikštančias būtybės. And in the fifth day, the creatures that are created are not the creatures that walk on the earth. Žemė eretz. And the earth eretz. Nuo ratson, norai. No, from the word ratson, which means wishes. Kurie egoizmas. In which egoism is present. Mažai kontaktuoja su žuvimis ir paukščiais. It's contacts only briefly with other states. Bent jau netiesiogiai. At least indirectly. Tai reiškia tie egoistiniai norai, kurie mažiausiai egoistiški. And so in this it's meant by those wishes and desires which are the least egoistical. Taip pat liepia veistis ir daugintis. And it is also commanded to grow in number. Kaip galima daugiau tokių norų ištaisyti, kurie lengvai ištaisomi? And it means to repair as many such wishes as possible. Šeštoji diena. Now the sixth day. Šeštoji diena. Paskaitykim pirmas skyrius pradžios nuo 24 iki 28 eilutės. 24 to 28 of Genesis 1.
Te pagimdo žemė visų rūšių gyvūnų, galvijus, roplius ir visų rūšių laukinius gyvulius. Taip ir įvyko. Dievas padarė visų rūšių laukinių žemės gyvulius, visų rūšių galvijus ir visų rūšių žemės roplius. Ir Dievas matė, kad tai gera. Tuomet Dievas tarė, padarykime žmogų pagal mūsų paveikslą ir panašumą. Te valdo jis jūros žuvis ir padangių sparnuočius ir galvijus ir visus laukinių žemės gyvulius ir visus žemės šliaužiančius roplius. Dievas sukūrė žmogų pagal savo paveikslą. Pagal savo paveikslą sukūrė jį, kaip vyrą ir moterį sukūrė juos. Dievas palaimino juos tardamas, būkit vaisingi, daugitės, pripildykit žemę ir valdykite viešpataukite ir jūrą žuvims ir padangių paukščiams ir visiems žemė judantiems gyvūnams. And God said, let the land produce living creatures according to their kinds, livestock creatures that move along the ground, and the wild animals, each according to its kind. And it was so. God made the wild animals according to their kinds, the livestock according to their kinds, and all the creatures that move along the ground according to their kinds. And God saw that it was good. Then God said, let us make man in our image, in our likeness, and let them rule over the fish of the sea and the birds of the air, over the livestock, over all the earth, and over all the creatures that move along the ground. So God created man in his own image, in the image of God he created him, male and female he created them. God blessed them and said to them, be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it, rule over the fish of the sea and the birds of the air, and over every living creature that moves on the ground. Šitame šeštame periode, šitoje šeštoje sielos būsenai, and in this sixth period, sukuriami gyvūnai lakstanti žemė. The animals are created that run around the earth, betarpiškai kontaktuojantys su žemė. Which directly contact the earth. Tai jau labiausiai egoistiniai mūsų norai. And these are the most egoistical of our wishes. Taip pat šitą šeštą periodą also this sixth period, sukuriamas Adomas. And in this sixth period Adam is created. Užsibaigia sielos ištaisymo procesas. And here the perfection of the soul is completed. Ką reiškia sukuria pagal Dievo atvaizdą ir panašumą? And what does it mean that created a man in the image of God to create a man? Yeah. Kaip rašo čia Torai, Betsalem Elohim bara. Betsalem Elohim bara. Tselem reiškia bina dalį. Tselem means bina dalį. Atvaizdas reiškia tselem, reiškia bina dalį, kuri nužengia į sielą. It's an image that enters the soul. Ir suteikia kūrėjo savybės sielai. And gives the traits, the godly traits. Kitais žodžiais tariant, and in other words, parcufas bina, the parcuf bina, tai yra aukščiausio valdymo mechanizmas. Is the instrument of ruling of the highest one. Kurio Dievas vadovauja visoms sieloms. And with it, God rules all over the soul. Vadovauja sielų keliams. And this tool rules over all the paths of the souls. Šito instrumento vadovauja visų sielų ištaisymo procesui. And with this instrument, God commands the whole process of perfection of a soul. Aišku, viskas, kas su mumis vyksta, priklauso nuo bina. And of course, everything that happens to us depends from Bina. Bina nužengia Malchut. And the Bina enters the Malchut. Malchut tai visų sielų, kurias reikia ištaisyti visuma. And the Malchut is the whole the totality of all the souls that need to be repaired. Tam, kad Malchut būtų ištaisyta, jie iš Bina nužengia tarsi specialus instrumentas. And so that the Malchut would be repaired, Bina enters it as a special instrument. Kuriuo mes galėsim naudotis. Which we could use. Ir ištaisyti save. Which we could use to repair ourselves. Tas pagalbinis instrumentas, kurį kiekviena siela Malchute gauna. And this instrument that every soul receives in Malchut.
Kabalai vadinasi celem, atvaizdas. And Kabbalah is called the Tselem or the image. Energija su kūrėjo savybių rinkiniu. Energy which has traits from God. Taigi 6 kartus siela turi kilti vis aukščiau. And so in 6 times the soul has to go even more and more up. 6 etapais siela turi vis labiau save pataisyti. And in these 6 stages the soul must perfect it in a higher degree. Tie 6 etapai taip pat yra 6 sfirotai. And these 6 stages are also the 6 spherots. Hesed, Gevura, Tiferet, Netzach, Hod, Yesod. Tai vat 6 dienos. The 6 days. Kūrimo dienos. The 6 days of creation. Tas pats procesas, kuris aprašytas trumpai pradžios knygai pirmam skyriui. And the same process which is written about briefly in the Genesis, in the first chapter of Genesis. Tas pats sielos ištaisymo procesas. The same process of perfecting a soul. Kuris pavaizduotas 7 kūrimo dienom. Which is symbolized by the 7 days of creation. Visame Tanache. In the whole of Tanakh. Pavaizduotas smulkiau jau 7,000 metų. Is shown in detail through the 7,000 years. Nuo Adomo iki pat Mašiacho ten 7,000 metų. From Adam. 6,000 metų. From Adam and to the Messiah in 6,000 years. Paskutinis etapas, paskutinis 1000-metis po Mesijo ateimo, vadinamas 1000-mečių šabu. And the last stage after the Messiah has come will be called the Shabbat that takes 1,000 years. Svarbiausia ir šitos 6-7 tūkstančius metų irgi žiūrėti kaip į simbolius. And it is important to look at these 6,000 years as symbols. Kurie kalba tą patį tik smulkiau, su smulkiausiam detalėm, ką kalba pradžios pirmas skyrius apie 7 dienas. Which talk about in a greater detail about the same things that are mentioned in the Genesis first chapter. Pastebėt, kad kiekvienas etapas, kiekviena diena užsibaigia žodžiais. Ir buvo vakaras, ir buvo rytas. And you have noticed that every stage ends with the words it was evening and then it was morning. Tai reiškia, kad kiekvienas naujas etapas. And so it means that every new stage prasideda, kai dar žmogus apie tai etapą mažai ką išmano. Begins when a person knows not a lot about that stage. Dar nieko savo viduje neatlikęs yra. And has still not done anything. Prasideda vidiniai tamsoj. And this begins in an inner darkness. Ir kai jau ištaiso žmogus tai, kas tame etape, tame periode reikia sielą ištaisyti. And when a person fixes the things that need to be fixed in those certain stages, jis jau supranta viską. That person finally understands everything apie tą etapą. About that stage. Prasideda šviesos periodas. Then a period of light begins. Bet pavadinta rytas, ne diena. But it is called a morning, not a day. Rytas simbolizuoja visą laiką naują etapą pradžią. Artėjantį naują etapą. And the morning always symbolizes a new stage that is coming, a new stage that is about to come. Kai atlikai savo sielą tai, kas būtina tam etapui, būtinai negali sustoti, prasidės naujas etapas, turės eiti naują etapą. And when you have completed a stage, you cannot stop and you will need to enter the other stage. Ta simbolizuoja auštantis rytas. And that is symbolized by the morning. Gerai, tada šiandien gal tiek, nes laužiu labiau užsikalbėjau, čia visko nepapasakosi. That's enough for the day.